tai ministro ryto rubrikai. Ir šį rytą mūsų dėmesio centre susisiekimo ministras Marius Skuodis. Labas rytas, ministre. Labas rytas. Šiandien naujųjų metų sutikimas. Tai kaip atrodys jūsų tas vakaras? Žinot, kaip ir vyriausybė sako, vieno namų ūkio ribose. Tai kitaip sakant, labai paprastai šeimoje, bet tokio laiko paskutiniu metu labiausiai ir trūksta. Iš tiesų, dauguma, tikimės, kad visi leis laiką namuose, ramiai, su šeima, o galit prisiminti savo patį įspūdingiausią, patį smagiausią, įsimintiniausią naujųjų metų sutikimą. Aha, gal atsimenu tokį laikotarpį, kaip pats kažkada gyvenau Londone ir tas įspūdingumas buvo toks, kad gal porą valandų visi stovėjom uždarytoj teritorijoje ir laukiam fejerverkų, bet tas laukimas pasiteisino. Ar turit kokių nors prietarų, pavyzdžiui, kaip sutiksi naujus metus, tokie bus visi metai? Gal nesu iš tų, kur tiki prietarais, gal kaip tik jos šiek tiek adaptuoju ir savo pritaiko. Pavyzdžiui, tokį posakį turiu, nežinau, ar pats sukūręs, ar iš kažko išgirdęs, kad pavyzdžiui, anksti kėlės, vėlai gulsi ir panašiai. Ministrė, viešoje erdvėje praktiškai nieko negalima rasti apie jūsų laisvalaikį arba apie jūsų asmeninį gyvenimą. Viskas daugiausiai yra apie darbus. Ir aš visada ministrų klausiu, koks jų laisvalaikis pastarosiomis dienomis, bet tada pagalvojau, kalbant apie tokią įspūdingą karjerą kaip jūsų, ar jūs turit to laisvalaikio? Žinokit, labai norėtųsi turėti daugiau ir vat kaip pagalvoju, kaip šiandien visi galvojam, ką per paskutinius metus nuveikėm ir panašiai, tai atsimenu, praeitų metų panašių laikotarpį išsikėliau tikslą, kiek norėčiau perskaityti knygų. Tai žinokit, gal tik tai trečdalį to tikslo tik tai ir pasiekiau. Tai toks, žinokit, kartais ir būna laisvalaikis. Bet apskritai, jeigu turiu laisvą minutę, tai tikrai labai mėgstu kažkur su šeima išvažiuoti aplinkui, kad ir Vilniuje, ir būtent pastarieji metai leido Lietuvą pažinti dar geriau, galėčiau sakyti. Mes kaip tik socialinių tinklų apžvalgoje skaitėme apie tuos knygų iššūkius, nes nemažai žmonių išsikelia savo tokį tikslą per naujuosius metus. Tai koks tas tikslas jūsų buvo? O žinokit, jisai labai paprastas. Aš labai norėjau perskaityti kokias 20-25 knygas. Aš jas visas turiu, bet žinokit, ten, man atrodo, 12 gal tik tai ir 15 įveikiau ir tas pačias tikriausiai per atostogas. Galit pasakyti, kokia buvo ta, kuri labiausiai įsiminė? O, žinokit, paskutinė įsiminė, nes labai ilgai veikinėjo, bet tai buvo akademinė knyga ir susijusi su darbu, su studentais, nes vis dėlto prieš tapdamas ministru dar ir šiek tiek dėščiau Vilniaus universitete. Bet gal labai paprasta, kuri paliko didelį įspūdį, jinai vadinasi Naršymo metas. Tai yra švedų psichologo ar psichiatrų, jau gal net nepamenu, parašyta knyga apie socialinius tinklus ir kaip jie mus veikia. Na, tai taip priverčia susimastyti, žinokit. Ar dėl to neturit Instagramo paskyros? Žinokit, jau ir dabar su visais sunkiai sekasi spėti. tai matysim. Dar toliau nedrįstu žengti žingsnio. Ministrė, pabaigėt du magistrus, turit daktaro laipsnį, studijavot Londone, dirbot viceministru, ką tik sakėt, dėstėte universitete. Atsiprašau, dabar tapote ministru. Koks jūsų tolimesnis planas, tolimesnis tikslas, nes žvelgiant į biografiją, na, atrodo, kad tokį penkmečio planą visada turit? Žinokit, niekada neturėjau penkmečio plano. Ir tiesą pasakius, prieš mėnesį planai buvo visiškai kitokie. Labiausiai norėjau prabaigęs buvusi darbą, tikriausiai susikrauti lagaminus ir kokiam mėnesiui iškeliauti kažkur su šeima rimtų atostogų, bet jie dėl daugelio priežasčių net nebuvo galimybė apie tai pagalvoti, kaip ir daugelio žmonių, bet tikiuosi, žinokit, planai labai paprasti, kartais tiesiog norisi kažkur išvykti, kažką naujo pamatyti,
Na, o tas penkmečio planas artimiausia, tai pirmiausia, norėtųsi realizuoti tuos darbus, dėl kurių ir pasiryžau priimti šitą iššūkį. Dar grįžtant prie laisvalaikio, pomėgių, asmeninio gyvenimo, ką man pavyko surasti vis tik tai, kad galėjot tapti ne ministru, galėjot būti karatistu? O, žinokit, čia labai legendos įdomios pradėjusios klisti, bet nepaneigsi taip, mokyklos laikais, kas buvo labai seniai, na, buvau rimtai įnikęs į šią sritį, jeigu galėčiau tai pasakyti. Dar praktikuojat? Ne, žinokit, tai buvo labai jau seniai laikai. Bet varžybas su mielu noru pažiūriu. Dar kalbant apie mokyklos laikus, iš jūsų mokyklos draugų atsiliepimų, irgi patys geriausi atsiliepimai, kaip puikų moksleivį, pirmūną ir visa kita. O prisimenat, ką blogiausio mokykloje esat iškrėtęs, gal mokytojam, gal klasės draugam? O, žinokit, tai čia draugai kažkaip gražiai tik tai kalba, bet žinot, tais mokyklos laikais visko yra buvę, net nedrįstu, žinokit, sakyti, bet atsimenu, ypač vidurinėse klasėse esam turėję su draugais paskaitų, kas yra langas, kas yra duris ir įvairiausių kitų dalykų. Labai įdomu, kokį įspūdingesnį papasakokit nutikimą? Oi, na, esam, atsimenu, su draugais automobiliu, atsimenu, mokyklos stadioną pavažiavę. Tai yra įvairių nutikę, kurių niekam nesiūlyčiau kartot. Man labai patiko toks atodusis ir toks, matosi, mintyse bandote atsirinkti, kurį čia geriausiai papasakoti. Ir dar labai trumpai, sakėt, planavot, turėjot tokių minčių prieš dar žinę, kad būsite ministru, išvažiuoti mėnesiui atostogų su šeima. Tai kai jau galėsit vykti, kur vyksit? O žinokit, tada ir nuspręsim. Jau paskutiniu metu, man atrodo, jau tai nėra esminis dalykas, konkreti destinacija. Tikriausiai daug kas yra ištroškę ir pasilgę tiesiog galimybės daryti tai, ko nori, nes dabar vis dėlto dar esam rimtai apriboti. Ačiū, ministrė, jums už pokalbį. Linkime, kad visas galimybės pavyktų jums pasiekti, visus planus įgyvendinti kitais metais, o šį vakarą, aišku, ramiai, gražiai ir saugiai sutikti tuos naujuosius metus. Dabar žinios ir Jovita.